gal čia įlindo. Žiemkelio kautynės, bar ten buvo palaidoti partizanai nuo tų kautynių. Ir mes ten darėm talką, tik sąjūdžiui prasidėjus ir ten buvo kryžius pastatytas toks, kasinėjim, nu taip, kažkas ten, reiškia, kasta buvo. Ir ten dar šone stovėjo toks kaip ir kapelis simbolinis. Nu ir po kiek metų, turbūt po gerų 10 metų ar panašiai, mes sugalvojom tą vietą vėl aplankyti. Čia važiavo Paulius Bambrauskas, nu darėm ten tokį žygį. Nu, tiksliai tą vietą žinojom, bet surastos vietos praktiškai negalėjom. Viskas užaugė, viskas pasikeitė, medžiai jau kaip reikiant. Tada tie vietinis gyventojas. Kad pačios būtų gerai. Sako, aš tai gerai. Šiek tiek mums apsikasti, va yra ten žemė. Žiūri. Ir taip po tokio. Žinot, nerandu. Apsikast. Bet sako, vis tiek aš surasiu. Jis dar kokią valandą ten po tos krūmus visus nardė, vaikščiojo ir surado. O ten toks kapelis stovėjo. Nu, paskui mes prakirtom ten ką. Ir kaip tik priėjom prie šito bunkerio, kur Šunkarių miške, kur Butenas nusileido. Ten toks bunkeris tikrai tradicinis, istorinis, kad jis ten tik nusileidęs slėpėsi. Faktiškai ten niekas nežuvė, bet toks, nu, kaip sakant, kaip ir žmogaus atvykusio į tėvynę namas. Ir jisai, reiškia ką, irgi apaugęs kažkokiais krūmeliai, žolelėm ir ką, sakom, suverša kupo keletą metų ir čia nieko neatsimins ir nežinos. Reikia kažkaip tai pažymėti. Nu, jis sako, reikia kažkokią tai skulptūrą lyg tai padaryti. Kad ta skulptūra stovėtų ir būtų viskas aišku, bet jinai turi būti ne medinė, tai turi būti betonas, kad jau laikytų, nu, ilgai. Nu, ir čia Paulius. Ai, tai paskui dar mes tą idėją tik kilo, bet mes dar užėjom pas patį ryšininką Viržaitį, kuris ten gyveno už pusės kilometro nuo tos vietos. Ir jis mum papasakojo apie tą visą, reiškia, kaip jis ėjo į bunkerį, kaip jis valgyt nešė, kaip ten viskas buvo, kaip ten sakalai parskrido, kaip jie beldėsi į langą. Nu, ir reiškia, realiai visų akysė sužybo kibirkštys nuo to pasakojimo. Ten papasakota buvo fantastiškai gerai. Nu ir tada ką, reikia daryti žymeklį, jokių čia nėra kalbų, reikia kažko pažymėtą bunkerį. Nu ir kaip tik Rimukas, Rimas, va, buvo bičiulis šito Pauliaus, jie kartu gyveno ten Vilniuje besimokydami. O, jis sako, turiu pažįstamą skulptorių. Jisai kažką gali padaryti. Nu ir jis tu jo susiskambino. Nu, Rimui tą idėją baisiai patiko. Iš čia toj pat raižė, kūrė, galvojo. Nu ir atsiuntė projektą. Nu, lygiai tą patį, ką mes dabar statom. Tvarkoj darom. Nu, va, tai viskas ir paskui. Bet ten tai rinkom akmenis nuo žvirkelio, žvyrą nešėmės iš karjero, kur saugojo kažkas, tai mašinom vežėmės. Nu, ten buvo taip sunkiau, negu šitas. Bet vis tiek pastatėm, nu ir tada jau atidarymas buvo. Atidarymas, tai ten buvo virš fantazijos. Vakare, reiškia, dar baigėm darbus, sumigom palapiniai. Dideliai toj žeminiai, o iš ryto apsnigtas sniegas nuo pušų, lūšta šakos nuo sniego, žmonės suvažiavo į giedrą, gražu, vaisku. Nu, ten taip sakant, labai, labai spūdinga. Dar rodos Vaidas su vežimėliu ir atvažiavo per mišką su pirmu ten savo dukra ar sūnų. Tokių nedalyvių buvo. Nu ir dar įdomumo dėliai, nieko mes ten niekam neaiškinam, nesakėm, Lietuvos rytas ten kažkaip tai ir straipsnį iš
išvarė kaip reikiant, žygeiviai čia pagerbė intelektualą desantininką. Nu, arba va galima tiesiog atitraukti ir viskas. Kaip nekviečia, tai sujunda korespondentai, nes kažką jie užuodžia, kad čia ne tokie paprasti dalykai. Va, tai taip idėja ir kilo. Faktiškai ryšininkas Viržaitis įkvėpė žygeivius žymeklio statybą. Taip. O tas ryšininkas Viržaitis, kaip jis buvo dar faktiškai berniukas, nešė maistą Butenui, tai gavo iš jo dovanų laikrodį, bet tą laikrodį praterėjo. Tai va, ta, būtų toks. Jeigu jis jį dabar turėtų, tą laikrodį, tai čia virš visko. Jo. O šitas žymeklis atsirado iš rašytojų ir skaitovų vizito į Punską. Partizaninė tema. Buvo vakaras, vakaronė, skaitė eiles, skaitė kūrinius apie partizanus ir buvo nuotraukų iškabinta šitą parodėlę. Apie Lietuvos ten žymės vietos partizaninės. Nu ir klausimas iškart iškyla, ar nėra čia partizaninių vietų, ar nėra čia ne jokio paminklo. Sako, va nuotrauka yra, mes pamatėm šitą va kapelį. Jis labai kukliai, aišku, jis puikiai padarytas viską, bet pagal tokią mastą kuklų yra. Nu ir sakom, gal reiktų čia kažką padaryti. Ir iškart idėja užsikabino. Gal čia įlenda. Gal iškart klausimą pažiūrėjau.